Tiek metų susiklostė savitos šventės tradicijos, manom, kad bent dalinai jos atspindi mūsų protėvių, jotvingių ir kitų baltų dvasią. Joninės yra tradicinė lietuvių šventė, kuri švenčiama birželio 24 dieną, kai šiaurės pusrutulyje būna ilgiausia diena ir trumpiausia naktis. Jos ištakos Lietuvoje yra rasos šventė. Žolynai turi ypatingą galią. Jonažolės, ramunėliai ir kitos vaistažolės turi daugiausia gydomųjų savybių, o kiti žolynai gali nulemti jūsų ateitį. Bet juos surinkti reikia ypatingų būdų. Skinti žolelę, kas trečias žingsnis, ir žengti vis kita kryptimi devynis kartus. Ir iš naujo įkūrami joninių laužo žarėjomis, tikint, kad šį ugnis apsaugos nuo piktų dvasių, atneš šeimai sveikatą ir santykį. Prašome tave, mūsų didysis sutvėrėjau, priimti šio krašto žmonių, šių žemių, mūsų didelę ugnies auką. Yeah.